Labai gražus rytas, labai gerai įsimiegojom, ryte truputį palašnojo, bet jau kaip ir išdžiuvo. Šiaip turim jau tokią kaip ir rutiną atsikelti 6 ryto. Svarbiausia atsikelti 6 ryto, bet išlipi po 7. Nu, kol prasibūdini, kol ką. Dabar pastebėjau, kad su laiku užmiegam 9 vakare ir atsikeliam 6. Tai kosmosas, išmiegam 9 valandas, palsėję visai gerai būnam ir turim jėgų. Šiaip visai gerą taktiką turim. Aš supakuoju palapinį, o Karolis viską deda. Galbūt žinau. Tipo, gali pažiūrėti. Superiniai laukai, labai gražu. Tik varysim kažkur kitur pavalgyti, nelabai čia patogu. Vakar valgėm vakarienę, tai taip, ne kažką, reikia vis tiek kažkokio staliuko. Išlepėmės su staliukais. Tai ieškosim kavinukės kažkur, gal savo maistą įsitrauksim ir pavalgysim. Kavinukiai jau pusryčio, nes labai buvom šalkę 10 km minėm tušių skrandžio. Tai pasiėmėm salotų, kavutės, arbatytės ir tuo įsitrauksim savo maistą. Šiaip pasiėmėm salotų, kad nereikėtų savo pjaustytis, tai dabar tuo ant stalo pabirs visos mūsų užtepėlės ir sūriai. Paturbinimui sūris, užtepėlė ir jogurtukai. Visi pavalgė. Ir mes su Karoliu, ir patimėlis. Ir sūrio gavo, ir užtepėlės gavo, ir jogurto gavo. Žodžiu, skanu tuo, ne, čia buvo irgi. Pasinaudoja visais kavinės patogumais. Tiek Wi-Fi'um įsikėliau video. Tiek indus įsiplovėm vakarykščius, tiek dantis išsivaliam, tiek tualetų pasinaudojam. Varom atgal į kelią. Šiaip biškį užsivėlinom. Dabar jau pusė 11, bet numynė biškį 11 km. Tai pradėsim dieną. Thank you.
žodžiu, diena eina kaip ir į pabaigą. Pradėjom ieškoti, kur čia galėtume nugult. Sustojom į vieno žmogaus valdas. Paklausti, ar galim pasistatyti palapinę. Tai žiūri, nustabom, kad neleido. Nežinau, dėl ko. Tai dabar esam žiūri durnoj vietai. Atsiprašau, kad uždusus kalbu, nes į kalną minu. Esam žiūri durnoj vietai. Vien akmenis aplink, aš nemoku paaiškinu. Tokį įdomį čia vietą. Visur akmenis. Neįsivaizduoju, kur įmanoma būtų palapinę pastatyti. Bet žodžiu, artėmės prie kelto, kuris turi perkelmus į kitą pusę. Nu, buvom čia maždaug tokio kaip ir salėlį, pavadinkim taip. Tai nežinau, galvom kažkur prieš keltą megot, bet panašu, kad šitoj dikiniai nieko nerasim. Žodžiu, pravažiavome šitą salą, tai kelia keltas į kitą pusę, bet mes jį ką tik pražiapsojom. Ir kitas už 1.5 hours. Žodžiu, nežinau, ką mes ten rasim, persikėlę į kitą pusę. Žiūrėjom įsinomuot, mažiausiai kainuoja 80 € ir tai tik tai vienas apartamentas. Čia kempint be šansų, nes akmenuota visur. Tenai persikėlus irgi nežinau, kur mes čia galėsim pernakvoti, tokie pasimėti. Nu dabar, žodžiu, turim 1.5 hours, pasidarysim vakarienę, pavalgysim, o persikėlę tada jau galvosim, kur tą galvelę paguldyti. Eidami tolėtą, tolėtas irgi čia kainuoja. Pasidarėm greitą vakarienę. Šiaip labai geras daiktas daryti salotą. Sudėti ingredientus į dėžutę ir labai gerai susiplaka po to. Tai va, vakarienį pasidarėm. Neišvaizdžiai atrodo. Pasidarėm tūno salotų su avokadu, kukurūzais, pomidorais, svogūnų ir panašiai. Duonas, sūrio, humuso ir užtepėlės. Mūsų keltas jau atplaukė, o mes dar plauksim į lietų, sakiau, ten lietus lyja. Žodžiu, už keltą sumokėjom 10 € dviem žmonėm. Niekas mūsų nelaukė ten kitoj pusėj. Nei jokie apartamentai, nei lygi vieta. Reiks kažką daryti ir kažko ieškoti. Plaukėm į lietų, į nežinę ir tamsą. Žodžiu, pasimėtėme, šią nieko nerandom. Į vienus apartamentus, į kitus. Dabar sustabdėm žmonės. Pradėjom klausinėti, kur čia galim apartamentus išsinomuoti. Tai vienas savo draugelį pažįsta, kur apartamentus nuomoja. Tai dabar iš galo mašiną atvažiuoja, tai mum parodys tuos apartamentus, pažiūrėsim, ką gero pasiūlis. Kaip parodys?
Litvė. Litva. Olala. Na. Ojoj. To je kolonica. A dobro, ovo se za kuhinja. Gore se spava. Tamo sam ja izvadio. Problem, to je bad. Mm-hmm. Ne znam, kuhinja. Tako. Žodžiu, pasiėmėme šitos apartamentus už 54 eurus, tai yra dar dvi lovos, da galėtume apgyvendinti žmonių. Žodžiu, nebeturėjom kitos išeities, tai čia ir pasilikom naktelis lietus. O šiaip tai čia visiškas užkampis, artimiausia parduotuvė gal už 10 km, nei bankomatų, nei bičių jokių, nieko čia nėra, nei įsivaizduoju, tipo apartamentai, čia žmonės atvažiuoja ir ilsisi. Tai žodžiu, gerai, kad turėjom dar grinų pinigų, skutinius grinuosius atidavėm, tai ačiū Dievui, kad turėjom, nes būtume meguoję už durų. Domo specialiko. Kučiai. Thank you. Nema cukeri. Thank you. Thank you. Bye. Opa. Ką čia darė? Kažkokia kroatiška jau čia. Vėžiška. Veiktų šilgo. Aš šiaip šiandien žiūri pavargom, numynam 74 km. 900 metrų sukilimo, tai pavargė, einam ilsėtis. Ir kaip sakė šeimininkas, atsikelkit kada norit ir išeikit, kada būsit palsėję. Tai einam ilsėtis, susitiksim rytoj. Labas rytas. Štai toks gražus ir nuostabus vaizdas pro mūsų balkoną. Vakar atvykom iš tiesių salos, mus perkėlė keltas. Tai išsimeguojam labai gerai. Išmeguojam apie 8 valandas. Jau dabar jau po 10:24, tai tikimės išvažiuoti kokią 12 valandą. Šiaip labai gerai palsėjom, vos ne tokia kaip polsio diena gavos. Šiaip norėtume čia dar pasilikti. Pusryčiam šiandien kašytę sriubytę. Daržovės sūris. Vakar žmogus atnešė kažkokių biragaičių, jogurtukai, kavutė, arbatytė. Kuo ilgiau čia buvom, tuo labiau užsinarėjom čia pasilikti. Na, jam pas tą žmogų, sakom, labai patiko čia pas jūs pabūt, tik tai neturim grinų pinigų. Tai sako, nieko tokio, mano sūnus važiuos į kitą miestą, kur yra bankomatas, jūs nuveš, dar į supermarketą irgi nuveš. Sako, no problem, galit būt, išsimt pinigų ir ilsėtis. Tai vis dėlto pagalvojom, mynam dabar 7 ar 8 dieną be poilsio. Tai šiek tiek bus gerai atsikvėpt, palsėt, išsiskalbt rūbus, kurių nebeturim. Ir pasidaryt poilsio dieną čia. Nuostabiam ir gražiam miestelį. Štai tiek turim skalbimų. Mininkas tai žiauriai geras atnešė sriubos valgyt mum. Super, dar hamaką pakabino. Iš viso atostogas. Kadangi parduotuvės mūsų miestelį nėra, tai mus atvežė 15 km į artimiausią. Mus ėmėm pinigų ir apsipirkom valgyti. Rytoj valgyti irgi sunkiai bus rast, nes 43 km nei vienos parduotuvės. Atėjo vakaras. Atėjom nusimaudyti, atsiprausti. Kaip supratom, šitas miestelis
yra labai mažas, tai kiekvienas namas turi po savo bičą privatų. Kiekvienas nusileidimas turi savo privatų. Ten pležą, bet čia nėra nei smėlio, nieko, tai tiesiog padarytas iš cemento toks kaip ir platelis, kur galėtum atsigult. Šiaip labai gražus ir jaukus miestelis, tik labai tuščias ir išmyręs. Vau, wow, čia tai vakaras gražus. Labai švarus vanduo, skaidrus. Labai faina vieta. Galėčiau dar vieną dieną palsėti čia. O šeimininkai kokie dosnus pagamino mum vakarienė, thank you. Kadangi makaronų duotų mum pasirodė per mažai, tai mes išsiveriam savo makaronų ir sumaišėm jų makaronus. Ir turim visą didelį būdą. Nežinau, ką šia tiek suvalgys. Nu jo, atsiprašau, suklaidinu. Pasirodo, buvom labai šalkę. Suprato organizmas, kas ir toj laukia, įkalninas, tai reikia pasikrauti karbą.